Brangiai, būkite visi pasveikinti vėl susirinkę į vargonų koncertą. Jau taip greitai švęsime šventas, linksmas kalėdas. Šis susitikimas, kuris įvyks per šį kūdikį, tai yra dangaus ir žemės susitikimas. Tai yra Dievo ir žmogaus susitikimas. Prieš 7 metus, tikriausiai galbūt iš jūs daugumą atsimenat, 2013 metais, Liepos 22 dieną, šį pasaulį išvydo berniukas, kuriam davė vardą Džordžas. Tai buvo ir yra trečiasis karališko sosto įpėdinis, Anglijos princas. Ne tik Anglija, bet visas pasaulis stebėjosi jo ateimu, džiaugiasi jo ateimu. Jo veidas buvo kiekvienam laikraštyje ir spaudoje. Jo veidas dominavo visame pasaulyje. Visa Anglija džiaugiasi jo ateimu. Visa Anglija šūkavo. Visa Anglija laukė to ateimo. Nuostabi šventė. Šventė visas pasaulis. Daugiau truputį negu prieš 2000 metų. Atėjo į šį pasaulį daugiau negu princas. Atėjo į šį pasaulį viso pasaulio, kiekvieno iš mūsų karalius. Jo vardas yra Jėzus. Jo atėjimas buvo visai kitoks negu princo Džordžo. Apie šį atėjimą niekas nežinojo. Jis labai subtiliai, tyliai, ramiai atėjo į šį pasaulį. Jis liko ištikimas savo pašaukimui. Jis nuolat ir nuolat ateidavo į žmogaus gyvenimą labai subtiliai ir tyliai. Ir šiandien jis panašiai ateina į mūsų gyvenimus ir kasdienybę. Šiandien gal nebus tokių linksmų švenčių kaip pernai ir užpernai. Galbūt jis nutildė šį pasaulį. Nutildė tam, kad mes išgirstume jo ateimą. Gal tas šurmulis ir linksmybės užaudavo mūsų kalėdose ir mes negalėdavom girdėti jo ateimo. Jis ir šiandien ateina labai subtiliai, labai tyliai į mūsų kasdienybę. Kaip visai skambės kitaip kalėdinė giesmė tylėja naktį? Jinai bus tikrai tyli. Nebus šurmulio, nebus linksmybių, nebus to, kas buvo prieš metus, prieš porą metų. Tam, kad mes išgirstume jo tylų ateimą į mūsų pasaulį. Tylių, bet gražių šventų kalėdų. Likite ir būkite sveiki.
Norėčiau visiems palinkėti šilto, ramaus kūčių vakaro ir džiugių šventų kalėdų.